Taigi, labą dieną, kolegos, žiūrovai. Šiandien atvykom į dar vieną projektą pas Andrių, kuris čia yra darbų vadovas. Atvažiavom pasižiūrėti, kaip jam sekėsi viską atlikti. Šiandien vykdomi testavimo darbai su jau pilna produkcija. Tai įdomu pažiūrėti, kaip viskas atrodo. Aš dar vidui pas nebuvau. Tai einam su manim, pažiūrėsim. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. Jokio taip nebus. Gerai. Matos, kad dirbu. Tai sveikas, Andriau. Sveiki. Atvarėm pas tai į tvirtovę. Ką čia gero nuveikęs? Nu va, surinkom liniją, trašų granuliavimą, paleidinėjom ją, testuojam, tikrinam, kaip kas veikia. Visą šitą reikėjo pritaikyti pagal kliento poreikius. Pagal kliento poreikius, pagal patalpas, pagal galimybės. Prie ko čia, Andriau, stojam dabar? Čia prie kompaktatorių. Kitaip paprastai kalbant, tai čia yra presai. Kiek jis vienas sveria? Vienas iš jų sveria apie 21 toną. Ir kuo kėlėt juos visus? Juos mes ardėm ir tiltiniu kranu. Išsilengvinom, kiek įmanoma, ir su tuo susikėliu. Tai kokias dar priemonės naudoja šitam projekte? Oi, kraną naudojom, alkūninį naudojom, manituką naudojom. Realiai viską, ką pagal galimybės, kad tik sutilpti patalpą. Su kranu viduj buvot? Taip. Ir kaip sėkis įsistatyti čia? Labai viskas būdavo ir tai ypač saramas. Keli centimetrų tarpas būdavo. O gal prisimeni konkretų atvejį, kuris nepavyko, nu kuris daugiausiai sunkumų kėlė? Daugiausiai sunkumų kėlė šitas elevatorius, jau kepurė uždė. Nes esam prie pat saramos, su kranu sunku, o išsergius dalim net ir su manituku nepasikėjo uždė. Ir kiek čia aukščio turim? Čia yra 11 metrų. Ir kiek žmonių komandoje tau dirbo? Daugiausiai tai dirba 20 žmonių, o mažiausiai 2. Tai 2, tai tu ir elektrikas. Taip. Gerai, o kuris iš tų visų elementų buvo sunkiausias? Tai va, traiškytuvas, 36 tonos vienoj daly. Irgi kėlėt su? Su tiltiniu, taip. Tai didžiausias iššūkis tai buvo, nes reikėjo ir jį rinkti, ir šitą aikštelę reikėjo rinkti, ir tą elevatorį reikėjo statyti, o visos šitos dalys riboja tiltinio krano judesius, tai susidėliot darbus ir planus, kad vieni kitiem netrukdytume. Tai kiek suvirintojų dirbo vienu metu? 6. Sėkis viską sukontroliuoti, suvadovauti? Nu, visai būdavo. Būdavo ir pykčių, būdavo ir nesutarimų, bet dažniausiai pasiskirstinom komandom ir turėdavom savo užduotis kiekvieni ir viskas. Neplanavai išėti atostogų? Vidury šito, projekto. Vidury projekto ne, bet po šito tai tikrai eis. Taigi, o kaip sekėsi bendradarbiauti su klientu? Jeigu kildavo kažkokios problemos dėl įrangos arba dėl, kad neišeina, nes įranga netinka, tai irgi spręsdavom labai greitai ir kartu, žinai. Tai labai daug prisidėdavo jisai, tai tas labai sveikintina ir šaunu. Ir kiek laiko užtrukot šitą liniją statyti? Nu, grubiai su paleidimu 3 mėnesiai. Kaip manai, čia daug ar mažai? Palyginus, pagal tą, ką turėjom, tai labai labai neblogai. Buvo atvejų, kas buvo ne pagal vadovėlį, ne pagal brėžinius, kur reikėjo daug vaizduotis pasitelkti. Oi, tokių atvejų buvo labai daug. Tai praktiškai kiekvienos įrangos sujungimas su transporteriais. Visi išleidimo kanalai, visi padavimai, viskas yra daryta pagal faktorį, pagal vietą. Kaip pavyzdys, nutraukimas, ventiliacija. Taip pat ir virinai? Teko. Svarkė kempo ar tigų, kuo virinai? Buvo čia virinta šitam projektui ir tigų, ir svarkė, ir kempo, tai visais tais trim. Patys matot, kiek čia metalo. Ir maždaug manau, kad galite įsivaizduoti, kiek čia buvo suvirinimo darbų. Andriau, kiek kilometrų čia elektrodo sunaudojos? Vieną paletą. Nu va, patys supratot. Nu ką, dar gavome progą pasikalbėti su šito projekto šeimininku. Sveiki, esu Edgaras Šalašavičius, UŽB įmonių grupės verslo procesų valdymo direktorius. Šiuo metu esame mūsų naujai pastatytoje mineralinių trašų kompaktavimo gamykloje, kuri yra įsikūrusi Vilkaviškio rajone. Konkrečiai tai yra mūsų vienas iš kaip įmonių grupės padalinių, UAB UŽB servis. Toje gamykloje gaminsime amonio sulfato ir kalio chlorido kompaktuotas granules. Kokia buvo pradžia su įmonė Mašinė Resis ir kas lėmė apsisprendimą bendradarbiauti? Su įmonė iš tikrųjų darėm nemažą konkursą. Gal papasakosiu taip, kad tai yra ne pirmas mūsų
kartų projektas. Turėjom projektų Uzbekistane, kai Lietuvoje išardėm gamyklą ir išvežėm į Uzbekistaną, kuris sėkmingai veikia. Čia jau buvo mūsų antras projektas, bet lėmė daug dalykų. Visų pirma, tai yra žinojimas, kad esat patikima įmonė, kad turit pakankamai resursų ir sugebat prisitaikyti prie nestandartinių projektų. Tai vat, pagrindiniai dalykai yra šie. Aišku, vat, kaip, jeigu tris dalykus kokius išskirti, vienas tai yra operatyvumas. Yra žinojimas, kad jeigu kitas dalykas žinojimas, kad jeigu kas nors atsitiks, jūs vis dar būsit ir galėsit, nepaliksit mūsų bėdoj. O kitas dalykas, aišku, konkurencinga kaina, taip pat irgi takojame. Kokie buvo iššūkiai ar problemų sunkumai projekto metu iškelia? Projekto metu gal kažkokių problemų dėlių nebuvo. Pagrindinis dalykas buvo tai, kad šiek tiek skiriasi įrangos komplektacija negu tai, kas buvo sutarta. Bet kaip ir minėjau, radom greitai su jūsų įmonė ir su tiekėjų kompromisus, susidėliojom operatyviai planus, pakoregavom pagal esamą situaciją. Šiai dienai turim veikiančią gamyklą. Ką galėjo mūsų įmonė ir komanda padaryti geriau? Tai toks pakankamai sunkus klausimas. Manau, galbūt pagrindinis dalykas, ką galėjom padaryti geriau, tai tiesiog dar, nors nesakau, kad nei bloga, bet dar pagerinti komunikaciją. Tiesiog daugiau, kad būtų aiškumo, kaip pasakyti, kas už ką atsakingas ir kas kada ką padarys ir kaip kas vyks. Tai kągi belieka palinkėti jum gero starto. Ačiū už pasitikėjimą, ačiū, kad rinkotės mašinerį Assist ir sėkmės jums. Dėkui, susitiksim naujuose projektuose.